Šunų ir kačių tarpe dažniausiai yra paplitusi periodonto liga. Žmonės dažnai jos nepastebi, jinai progresuoja kelerius metus ir gyvūnas gali visiškai neparodyti jokių simptomų. Tai yra, jis ir valgo, ir žaidžia, ir bėgioja, ir kramto, nešioja pagalius. Dažniausiai mane jau kreipiasi, kai būna labai pavėluota, kai randant grindų besivoliojančius dantis ar kraujo dėmes ant patalinės. Norėčiau paminėti labai vieną svarbų dalyką, kad burnos higiena ir sveikata yra labai svarbi viso organizmo būklei, todėl kad jeigu liga yra pažengusi stipriai, tai jinai kenkia visam organizmui. Tai yra inkstam, kepenim ir širdies veiklai. Tas yra ypatingai svarbu vyresnio amžiaus gyvūnam. Dažniausiai pasitaikantis periodonto ligos požymiai tai yra blogas kvapas iš nasrų. Palietus gyvūno dantenas, jos pradeda kraujuoti, tai akmenis ant danties paviršiaus, klibantis dantis, skausminga prisiliesti, tarkim, jeigu gyvūnas glostomas atsitraukia snukutį, neleidžia paglostyti, tai yra požymis, kad jam skauda dantis. Gali ėsti šuo pakreipęs galvą virš dubenėlio, tai vadinasi, jog jis ėda tą pusę, kur jam nelabai skausminga. Ir dažniausiai atėję į konsultaciją pastebim, kad vienoj pusėje yra daug akmenų, o kitoj pusėje nėra. Tas ir reiškia, kad iš tikrųjų šeimininkai nepastebėjo tų pirmųjų požymių dėl skausmo. Gyvūnas visą laiką kramtydavo tik tą sveikąją pusę. Dažniausios priežastys, kuomet reikėtų kreiptis į veterinarijos gydytoją, odontologą, specialistą, yra tokios. Tai sudėtingi chirurginiai traukimai, kuriems yra reikalinga speciali odontologinė įranga. Tai yra komplikuoti dantų lūžiai su atvirais kanalais, kuomet reikalingas endodontinis gydymas, taip pat ortodontinės problemos. Norėčiau paminėti, kad netaisyklingas sąkandis ir ortodontinės visos problemos nėra tik tai svarbios tiem gyvūnam, kurie eina į parodas, visokius pasirodymus, todėl kad dažnai šuniukam pasikeitus dantim, pieniniam pasireiškia tokia problema kaip per siauras apatinių ilčių augimas ir tuomet gyvūnui yra nekomfortiška gyventi, kadangi tos iltys remiasi į gomurį ir daro žaizdas. Nebūtina šitą problemą spręsti dantų traukimu, ją galima išspręsti ortodontiniais gydymo metodais, tai mes tą klinikoje ir taikome. Taip pat į specialistą reikėtų kreiptis, kuomet yra labai pažengęs kačių stomatitas, kuris jau yra nebekontroliuojamas vaistais. Taipogi burnos augliai ir stiprios traumos, kas liečia žandikaulių lūžius. Taip pat dar priskirčiau ir seilių liaukų problemas. Dantų higiena be anestezijos skamba kaip puikus pasirinkimas, bet argi iš tikrųjų taip ir yra. Pabandykime įsivaizduoti, ką jaučia gyvūnas, kuris nesupranta nei kam to reikia, nei kodėl ir kas čia su manim yra daroma. Žmogus atsisėda į odontologo kėdę, jis sėdi išsižiojęs ir laukia, kol jam nukrapštys tos susimineralizavusius akmenis aštrius kalerių nuo danties paviršiaus. Tai net ir žmogui tai nėra malonu. O gyvūnas, kuris nemoka komunikuoti, jisai dar labiau jaučia stresą, todėl kad netaikant anestezijos, jis turi būti tramdomas fiziškai, jis patiria didžiulį diskomfortą ir tokia higiena niekada nebus tokia kruopšti ir naudinga gyvūno sveikatai, kaip atliekama su anestezija. Be anestezijos yra nukrapštoma nuo danties paviršiaus akmenys, neišvaloma po dantenomis, kas ir yra svarbiausia, todėl kad tik po dantenomis ir prasideda visa periodonto problema. Neišvalomi gerai dantų paviršiai iš vidinės pusės. Stresas, kurį patiria gyvūnas tokios higienos metu, turi didesnę įtaką gyvūno sveikatai ir būklei negu taikoma anestezija. Net ir kalbant apie senyvo amžiaus gyvūnus. Juolab, kad medikamentai, kuriuos mes naudojam savo klinikoje, anestezijos metu yra labai saugus, mes juos naudojam labai mažom dozėm, taikoma tikrai gera skausmo kontrolė. Visuomet galim pasitelkti pagalbą anesteziologus, ypač jeigu tai liečia senyvus gyvūnus turinčius inkstų, kepenų bei širdies problemas. Visada galit kreiptis ir prašyti šitos pagalbos iš anesteziologo. Todėl norėčiau paraginti senų gyvūnų augintojus vis tiek tvarkyti dantis ir nebijoti tos anestezijos šitaip smarkiai, nes
Palikti skausmingus dantis periodonto lygą tai yra didesnė rizika negu daryti narkozę gyvūnui. Kai atliekate dantų higieną pas veterinarijos gydytoją odontologą specialistą, jūs visada galite teirautis ir prašyti, kad būtų atliekamas pilnas dantų rengenas. Mes klinikoje turime specializuotą odontologinį rengeno aparatą, kuris puikiai mums parodys, ar yra kažkokių problemų kauliniam audiny, ar yra problemų su dantų šaknimis. Atliekant higieną bendrosios praktikos klinikose, pas bendrosios praktikos gydytojus, dažniausiai šitos paslaugos jūs negausite.